Sveiki, mėlyjeji. Internete sklando labai neblogi atsiliepimai apie štai tokį kinietišką detalių rinkinį. Tai yra maitinimo blokas, laboratorinis maitinimo blokas. Gamintojas deklaruoja, kad jis šitas blokas, reiškia, gali generuoti 30 voltų įtampą esant reguliuojamai srovei iki 3 amperų. Aišku, tai yra nesąmonė, kadangi jeigu mes naudosim maitinimą nuo 24 voltų transformatoriaus, tai aišku, kad bet kokiu atveju, esant normalesnei apkrovai, tikrai mes tų 30 voltų išėjime neturėsim. Bet mane pilnai tenkintų ir kokie 24 ar 22 voltai. Esmė yra ta, kad su šiuo maitinimo bloku mes galim turėti stabilizuotą srovę. Sakykim, kompiuterinėse plokštėse dažnai atsitinka taip, kad reikia, reiškia, 12 voltų grandinėje rasti kažkokį tai sudegusį puslaidininkinį elementą, kuris trumpina. Plokštė yra didelė, yra paviršinis elementų montažas, yra labai sunku iš karto nustatyti to trumpo jungimo vietą. Ką mes darome? Imam tokį laboratorinį maitinimo šaltinį, sakykim, į 12 voltų šiną paduodam stabilią įtampą ir nustatome su savo maitinimo bloke srovę, kurios jisai negalėtų viršinti. Na, sakykim, kokie 2 amperai. Ir prijungiam prie 12 voltų maitinimo grandinės savo sugedusiame įrenginyje. Ir tiesiog paskiau žiūrim, čiupinėjam kiekvieną elementą ir tikrinam, kuris nenatūraliai stipriai kaista. Galima įtarti, kad jisai yra blogas. Tokiu būdu yra žymiai paprasčiau rasti gedimą. Taip pat tokį maitinimo bloką galime naudoti, norėdami pakrauti kažkokius tai akumuliatorius. Nu, kuriems, sakykime, yra keliamas reikalavimas, reiškia, jų krovimo sroviai yra keliamas kažkoks tai reikalavimas, tai jokių būtų neturėtų būti viršyta. Rinkinėlis nėra mažas, nėra jisai labai brangus, irgi kainuoja ten kažkur tai 10 dolerių diapazone kaina įvairiuose internetinėse parduotuvėse. Nuorodą aš paliksiu po video į tą vietą, kur galima tokį daiktą nusipirkti. Na, turiu pasakyti, kad plokštės pačios kokybė yra puiki. Kiekvienas elementas yra pažymėtas jo nominalas, pažymėta jo litavimo vieta. Na, toliau. Elementai, jėgos tranzistorius, kondensatorius pagrindinis, reiškia, išlyginimui skirtas. Dar yra, reiškia, jungiasi čianai toks papildomas ventiliatorius. Vat, ir tas ventiliatorius veikia nuo 24 voltų. Na, nežinau. 24 voltų ventiliatoriai yra truputėlį retesni, tačiau aš radio detalių parduotuvėje nusipirkau už 3 eurus tokį ventiliatoriuką ir manau jį panaudoti. Išėjimo tranzistorius gana stipriai kais, todėl reikia naudoti taip pat gana kokybišką radiatorių. Na, turėjau seną vaizdo plokštę ir bandysiu panaudoti, reiškia, nuo procesoriaus ir nuo atminties
nuėmęs va šitą vat, vaizdo plokštės radiatorių. Tai tiek. Faktiškai galima pradėti montažą. Štai kaip atrodo mūsų maitinimo blokas su sukaišėtais į vietas elementais. Kągi, kitas etapas. Kaitinam lituoklį ir lituojam. Imu truputėlį reiškia litavimo pastos, patepu kontaktus ir gražiai iš eilės pradedam lituoti elementus. Štai, visi išvadai prilituoti, dabar belieka nukarpyti dar likusius galiukus, įlituoti tranzistorius, įlituoti laidukus jėgos tranzistoriui, nes aš manau, kad kadangi radiatorius yra ganėtinai masyvus, tai jėgos tranzistorių reikės išnešti kažkur tai korpusą toliau nuo plokštės. Turiu transformatorių, nuo kurio mėginsiu užmaitinti visą šitą konstrukciją. Žodžiu, yra viena problema tame transformatoriuje. Jis turi antrinę apviją, kurios įtampa tarp dviejų, centrinę laidą aš nenaudosiu, tarp dviejų šoninių laidų yra apie 30 voltų. Taigi paimsiu savo transformatorių ir jo šakutę kišiu ne tiesiai į 220 lizdą, bet į savo dimerio lizdą. Kada dimerio rankinėlė yra ant maksimumo, jisai išduoda tos pačius 220 voltų kaip ir tinklas. Bet mažinant įtampą dimerio išėjime, galima mažinti įtampą pirminiai transformatoriaus apvijoj ir galima gauti reikiamus 24 voltus vietoj 30. Na, aš nesu tikras, galbūt šitas maitinimo blokas ir išlaikytų tą 30 voltų įtampą, bet aš abejoju ir nenoriu rizikuoti. Todėl nutariau daryti viską pagal instrukciją ir nutariau vis dėlto paduoti tuos reikiamus 24 voltus. Viską sujungiau. Prijungiau transformatorių prie ventiliatoriaus įtampos stabilizatoriaus, prisukau čia tokį aliumininį radiatorių laikiną, nes tas stabilizatorius gana stipriai kaista. Lygiagrečiai išėjimo gnybtam prijungiau voltmetrą ir nuosekliai apkrovai prijungiau ampermetrą. Jungiam. Ventiliatorius pradėjo suktis, niekas nesprogo, dūmai neparūko. Gamintojas rekomenduoja nustatyti reiškia nulinę išėjimo įtampą. Štai, padarom, kad būtų nulis.
Taip. Tai va, ir dabar tiesiog noriu pademonstruoti, ką gali šitas maitinimo blokas. Pažaiskime su paprasta automobilinė 12 voltų 21 vato lempute. Nustatykime tos lemputės nominalią įtampą. Tegu bus tai 12 voltų, truputį daugiau. Prijungiam prie gnybtų. Ir srovės reguliatoriumi didinam srovę. Štai lemputė pradeda šviesti. Na ir po kokio 1,73 ampero mes sukam rankinėlę dar, o niekas nesikeičia. Reiškia, mes matom, kad mūsų lemputė naudoja 1,72 ampero srovę. Įtampa truputėlį nusėdo. Nusėdo 400 voltų, tačiau aš manau, kad esant tokiai apkrovai, tai visai yra neblogas rodiklis. Sakykim, kad mes norime, kad per lemputę tekėtų ne nominali srovė 1,72 ampero, bet tegu per lemputę teka kokie 0,9 ampero. Pastatom srovės reguliatorių į minimumo padėtį. Reiškia, mūsų įtampos reguliatorius nustatytas 12 voltų. Užtrumpinam išėjimo gnybtus. Ir su srovės reguliatorium ant ampermetro išstatom mūsų 0,9 volto. Atsiprašau, 0,9 ampero. Štai, na, tegu bus 0,91. Atjungiam gnybtus ir prijungiam mūsų apkrovą. Štai, siūlelis vos geltonas. Įtampa prasėdo iki 3,5 volto, tačiau grandinė teka tokia srovė, kuri mums yra reikalinga. Diodas šviečia ir rodo, kad maitinimo blokas dirba srovės stabilizavimo režime. Paėmiau dvi lygiagrečiai sujungtas vienodas automobilinės lemputės. Nominalią įtampą išstačiau 12 voltų. Srovės reguliatorius ant nulio. Prijunkim. Didinam apkrovą. Didinam srovę tiksliau. Štai. Lemputės pradėjo šviesti. Įtampa, aišku, prasėdo. Transformatorius ėmė garsiai burksti. Ir šviesos diodas užgeso. Tai reiškia, kad maitinimo blokas išėjo iš srovės stabilizavimo režimo ir apkrova pasiema tiek srovės, kiek jinai iš tikrųjų ir sunaudoja pagal savo nominalą. Tačiau šitoje vietoje labai abejoju. Galbūt švies diodis užgeso todėl, kad jau maitinimo blokas yra privestas prie savo galimybių ribos. Nes deklaruojama 3 amperų stabilizuojama srovė. O kada aš nustatau
nustatau, reiškia, nustatau stabilią srovę mažesnę negu buvo prieš tai, negu buvo tada, kai buvo uždegęs šviesdiodis. Tai įtampa, aišku, irgi prasėda normaliai iki 4,6 volto. Na, srovė šiuo metu yra 2 amperai. Tiesiog įdomumo dėlį galima pasižiūrėti, kiek jis ima srovės šitas akumas. Nustatykim tos norimus, kiek čia rašus, 13,5 volto. Prijunkime. Ir pasižiūrėkim, kiek jisai ims srovės. Na, potenciometrą pasukau iki galo. Rodo 0,32 ampero. Tai dabar šitiek srovės ima akumuliatorius savo krovimuisi. Tačiau būna tokiu atveju, kai sakykim, turim akumą, kurį norim įkrauti į žemesnę srovę. Tai tada galim, matom, kad reiškia, nu, jau nominali krovimo srovė yra tokia. Atjungiam gnybtus, užtrumpinam ir nustatykim krovimo srovę visai nedidelė. Sakykim, kokį 0,8 ampero. Na, visai tokia mizerna. Ir prijunkim akumuliatorių prie maitblokio. Prašau, užsidegė diodas. Manom, kad maitblokis dirba stabilizuotam režime srovės stabilizavimo. Įtampa prasėdo 0,5 volto, tačiau krovimo srovė yra tokia, kokios mums reikia. Tai yra 0,08 ampero. Iš AliExpress'o prasisiunčiau va tokio va tipo voltmetrą ir ampermetrą. Reiškia, yra nedidelė plokštė su segmentiniu indikatorium. Na, čia yra ampermetras, bet voltmetras nuo jo išvaizda beveik niekiek nesiskiria. Yra tik tai truputėlį mažiau laidų ant jo. Žodžiu, šitas daikčiukas užsimaitina 12 voltų. Tiek ampermetras, tiek voltmetras. Na, patalpinsiu šitos indikatorius priekinėje panelėje. Per vieną pakabinsiu, reiškia, matuoti įtampą, į kitą pakabinsiu matuoti srovį. Išvesiu į priekinę panelę šitos potenciometrus. Na, padarysiu normalų aušinimą, turbūt pakabinsiu ant vieno radiatoriaus tos du tranzus, tiksliau tranzistorių ir stabilizatorių. Ir viską, sudėsiu viską į daugmaž padorę dėžutę ir turėsiu šiokį tokį prietaisą, kuris, manau, visai yra neblogas mėgėjiškim tikslam. Aišku, dar reikės pervinioti transformatorių, truputėlį reikės nuvinioti laidą nuo antrinės apvijos, kad gauti išėjime 24 voltų kintamą įtampą. Na ir šitiem daikčiukam reikės kažkokio dar papildomo 12 voltų nedidelio maitinimo šaltinio. Tai štai, tiek žinių. Manau, kad šita informacija pravers. Jeigu kam įdomu, ar
turit kažkokių tai pastabų ar pasiūlymų, tai prašau, rašykite į komentarus, visada bus malonu pasiskaityti. O kol kas likit sveiki, iki kitų susitikimų.